Šiandien kitoks rytas. Be pusryčių, be vlogo montavimo, be nieko. Atsikėliau, saulė aukštai jau. Nu, tarsi, aš atsikėliau prieš 8, pusę 8. Jaučiu, kad... Kaip oras, vykščio. Inso. Šoks spalvotas. Supratau, kad pradėsiu kepti palapinį, taip ir prasidėjo darytis. Ir jaučiu, kad geriau anksčiau pradedu šiandieną. Pasiekiau Budapeštą, ten kokia jachtklubas, kavinė ant kranto, sustosiu, ten susimontuosiu vlogą. Dabar yra 8.52, tai va, dar ne 9 ryto nėra. Pakaposim ir būsim anksčiau Budapešte, pasidarysiu ten darbus. Nes, nu, ant lauko, tai žinokia, hebrytė, montuot vlogą palapiniai, savižudybė. Montuoti išsitraukus kilimėlę, kaip ir gaiviau, bet jau tada pradeda vienas kitas uodas jist, nu, nemalonu. Čia ne Skandinavija, kai galėdavai iš dalies bet kur montuot vlogą, nes uodai jau pasibaigė. Lofotenuose dar buvo, bet po to žemiau dingo. Jo, tai... Šiandien turbūt iki taip. Hello. English, please. You have so much camera. So much, yes. Huh? You have so much. Yeah, camera and cell phone. This is automatic. Yeah. Very comfortable. Where you came from? Lithuania. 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 And where are you going? To the Black Sea. Really? Yeah. Well, really? Yeah. That's a joke. No. That's not a joke. That's so cool. Chill. Chill. See ya. See ya. Nu va, vengrams dar gali atrodyti, kad going to the Black Sea is a joke. Ne, čia ne džiaukas, ne džiaukas. Bet pirmasis žmogus, kuris paklausė, this is a joke. Kažkaip visiems, kai sakydavo, iškart rimtai priema. Beje, tarp kitko, šiandien prabudau ir pamačiau, kad baidarė truputį jau pasėdo ant žemės. Tarsime, o buvo ryti, naktį vakar vakare vandenyje dar, tai vadinasi, Dunojaus lygis po truputį krenta. Tai bus įdomu, kai po truputį tie visi užlėti laukai, paplūdimiai, nuslūks, tai bus toks molynas, purvas. Tai iš tos pusės irgi vėl sudėtinga surasti kažkokią sausesnę vietą palapinį pasistatyti, kad nei molį lysti. Nes čia, kai grįši vėl į tą seną pozą, tai čia metrų metrais bus molynai. Nu, bent tokią teoriją aš taip įsivaizduoju. Nebent po labai po truputį sės tas Dunojus, tai spės išdžiūti tos vietovės ir bus viskas ok. Bet jeigu greitesnis sėdimas prasidės, leidimas, tai labai daug bus užlietų tokių paplūdimių purvų. Viskas nebeįmanoma, reikia išsimaudyt, reikia užkast. Visas limpu nuo prakaito. Iš to, kas matosi medžių, tai maždaug 30 cm yra
šlapia, tai vadinasi apie maždaug 30 cm Dunojus jau pakrito. Nu ką, plaukiam iš džiunglių, judam link Budapešto. Yeah, I'm come from Lithuania. My friend took me with a truck in Donaueschingen in Germany. So I started paddling 5 weeks ago. Wow! Okay. And this is good. Yeah. It's good. All your stuff in boat. Yeah, I'm solo. Everything with me. Oh, okay. We are thinking about to make a pirate attack on you, but in this way it's okay. you can pass now. We will not attack you. You have a beer, my friend? Huh? You have a beer? Beer? No, I'm not drinking. I'm not drinking. Who are you? Have a good trip. Thanks. Take care. Ciao. Na ir štai, po truputį prasideda Budapeštas. Pasižiūrėjau apie Google Maps'us, kur būtų galima apsistoti. Tai čia dabar bus tiltas ilgas ir per vidurį salą turiu laikytis dešinės. Ir per čia nuplaukus šitos salos pabaigoje, nežinau, čia net kaip sakyti iš kišulį, ten yra uostelis. Tai ten kaip ir galėčiau palikti baidarę. Ir kuriam laikui tą ir padarysiu. Pasižiūrėjau, yra kavinukių aplinkui, tai kažkur prisėsis, pavalgysiu, sumontuosiu vlogą. Ir tada dar viena lietuvaitė planuoja atlėkti, gal aprodys miestą. Bet šiaip iš Budapešto jokie, ne vienas lietuvis nesikvietė į svečius. Tai žiūrėsiu, ar toj salelį kažkur ten įmanoma nusimest palapinę, pernakvot. Nenakvot, plauk toliau, nu, bus matyti. Svarbiausia dabar prisiparkuot kažkur, uostelį, žinoma, bus saugu, tai tas fainai, nes ten daug tų katerių, visa įlankėlė tam skirta, o paskui žiūrėsim. Nu štai, kaip tikras kapitonas prišvartavau, žinoma, čia turbūt, nu kaip, viena lietuvė pasiskambino į šitą jachtklubą, sakė, mažiems laivelėms nereikia jokių rezervacijų ir registracijų, bet, nu čia klausimas, ar aš galėjau dabar prie to prisišvartuoti, nes čia kaip gal kažkieno ir vieta yra, čia šlangavo vandens, po to elektra. Nu, galiu pasikrauti. Nice. Tai žodžiu, nu, bet manau, kažkas gal labai nesupyks. Vietų daug. Aš dabar leikiu link civilizacijos. Sudaryti vlogą. Šiaip pats miesto centras tenais toliau. Tai ten reikėtų turbūt važiuoti su autobusu, metro, dar kažkom. Tai aš tą moterį informavau. Kuri gal man aprodys miestą. Tai žiūrėsim. Permečiau baidarį kitoj vietoj. Atvarė toksai sargas, nes ten kai pasistačiau, pamačiau, kad nėra praėjimo. Vartai ten tik tai su kodo automobiliams. O čia nais yra, bet kai kurie atvirio kiti su kodu. Tai pasakė kodą, sakė, čia nais galiu palikti baidarį. Tai, okei. Vietoj tiltų padaryti, palikti laivai, kaip praėjimui į civilizaciją. Staliukai yra, ne, tik tai skėdės, bet galėčiau čia susidenyti, čia susimontuoti vlogą, bet aš jau ištroškęs ir išalkęs, tai geriau varom miestą. Bet manau, kad jeigu kad ir tam denį ar čia nais kur nors nusimeščiau palapinę, niekas labai nepyktų.
Reikės apie šitą variantą pagalvoti. Na štai, atvariau į miesto tokį centriuką. Ne miesto čia. Čia kažkoks priemiesčio centriukas. Radau tokį kavinukę, barą, savitarną. Tai kiek ten sakė? 4000. Tai maždaug čia apie 10 eurų, kažkas tokio. Sėdi 2 valandas ir valgai ką nori, švediškas stalas. Taip. Kažko čia prisirinkau žodžių. Nežinau, to į ką pakartosiu. Nu, pasimsim dar sriubos, šiek tiek pasirinkimo žiauriai daug. Ir salotų, ir daržovių, ir gėrimų, ir konditerijos, ir desertų. Čia viskas su į tą kainą įeina. Tai jeigu man gerai nepamelavo, 4000, tai turėtų būti apie 11-12 eurų. Nu, kur spraitas? Čia labai daug karštų patiekalų, tai irgi fainai. Nu, pasimsim švepsą. Nu ką, buvo nepetito. Dar biškį šaunu, dar švepsą, seveną pažgėriau. Dar išgėriau vieną kokteiliuką tokį ledinį. Dar saldaus. Čia šiaip skirta tik tais 2 valandoms. Šitas švediškas stalas po 2 valandų kaip ir turi išeiti arba vėl susimokėti 4000 čia tų pamiršau pinigą. Nu, bet gal neišvarys, nes man svarbu susimontuoti vlogą, tai dabar jau montuoju. Žodžiu, gerai, palisėjau, pasiklausiau muzikos, fainai, susimontavau vlogą, pavalgiau, jo, 12 eurų kainavo, gera kaina, nes ten valgyk ir valgyk. Prasme, jeigu būčiau nematavęs vlogo, tai dar būčiau galėjęs beveik kiek prikapot, bet ir taip, pasistiprinau. Dabar galvoju, ką daryti, nes plauk tikrai jau neplanuoju plaukti. Tai kaip ir planas palikta baidarė prišvartuota, tik reikia dabar išsirinkti vietą nakvyniai. Tai nu apsidairysiu ir gal padėsiu kažkur savo elektroniką į baidarę, manau, nes man daugiau jos nelabai reikia. Nu kažką persimėsiu į kuprinę. Ir tada gal dar paslampinėsiu po miestą. Iki centro nepavyks nusigauti, nes centras ten gan toliu už kelių kilometrų, ta kryptimi, dar palei upę reik. Nu, nemažai iki centro. Tai turbūt taip ir liksiu, nepamatęs Budapešto pagrindinį centrą, bet visiškai nesiparinu, dzin. Man jau smagiau to buvo muzikytė. Nes ta moteris, kuri žadėjo šiandien aprodyti miestą, lietuvė, sakė, irgi jai pasikeitė planai, atsiprašė, kad negali, bet šiandien neišeis. Skau baiką. Tai dabar prašiu, žinote, gal ir to įmanoma. Tada ir to. Galėčiau prasėti pro miestą su jie, jeigu laisvesnė. Bet manau, čia nusimest palapinė visai chill būtų, nes vien jau šita teritorija yra įvažiavimas per vartus. O mano baidarė dabar yra už šitų vartelių. Tai irgi su kodu viskas saugoma, tai turbūt čia viena saugiausių vietų, kur apskritai buvo laikęs baidarė. Nu va. Tai žodžiu, pakalbėjau su tuo sargu, papasakau apie šitą nakvynės vietą ir tą, sako, nu nelabai čia galėtum, bet, sako, yra tenais va, žolės plotelis, kažkur va toj vietoj, prie to pastato.
Tai sako, ten gali. Geras, man tinka. Savo iš to teritorijoje, toli eit nereikia. Nesibels niekur. Sakau, gerai. I just got the check for depositing. 750 for the sound wave to get it processed. Won't stop till that shit weighing down my pockets. My main thing's to my main thing, she a blossom. When she eats the pain with the brain, she a doctor. She open up anything thicker than the plackets. Swear that shit is awesome, sight for the optics. Young nigga on top, Nike's all I'm rocking. So that all they see is checks from where the head to where the socks fit. No logo on the bifocal, flicking no roach chips. Won't even show my face. Pilna gražuolių. Katerių, jachtų, valčių, visko. Ir va čia mes dar yra tulikas. Tulikas, rozetė. Bam. Dušas, kai gerai. Kai gerai, eina savo. From the plug in the mud, yelling show a nigga love. I be in a rush, and she trying to fix a blush. Knowing damn well a nigga never be up in the club. Ayy, it's that shit that they think they on, but not really on. Truth be told, I can't wait until all the ink is gone. They ain't really going, they just really born. Didn't mean to yawn, but all the weed is gone. I hope they got other business ventures they leaning on. I bag the blessing, I add the pressure, I'm not impressing. Going down from the crevice, the very essence of rappers running fast through my vessels. No, it's mine, cause I said it, ayy. Keep it out the way trail. Really, I just see it, I call it. Never wanna switch, I kept it solid. If I'm anything, I'm real. Really, I just see it, I call it. Never wanna switch, I kept it solid. Nigga, fuck the way you feel. Really, I just see it, I call it. Never wanna switch, I kept it solid. And it is what it is. Really, I just see it, I call it. Never wanna switch, I kept it solid. I wanted this as easy. I'm putting up my daydream. I'm just gonna stay to talk about anything. But it's safe, I'm on its way, bitch. I'm getting down the pavement. I'm just trying to navigate the maze. Fuck the way, drink the pages. Spit the ages. Run with who I came with. Better nigga. Sprite atsigėriau. Sprite atsigėriau, tai fantelė ir jogurtas. Ir viskas, daugiau nieko aš nenoriu. Valgyt turiu. Vandens prisipilsiu jo klube. Ten yra tas gerimas. Ir viskas. Grįžtų. Nu, tokia aplinka. Tai jo. Aš nesu matęs, kad ant kiekvieno beveik lango daugiau aukščio būtų tos apsauginės grotos. Lietuvoje sudėtinga pamatyti ant pirmo aukšto. O čia, tai žinokit, beveik kiekvienas, beveik. Nu, taip atrodo, kad vagys užlipsi 9 aukštą, lys pro langą ir apiplėš. Nu, ir neveltų taip norisi gerti. Šiandien visą dieną 33, 35. Ir to irgi... Štylius gėda 33 ir tai visą savaitę kapoja, tai ant vandens, tai ant vandens, bet mieste tėni, čia asfaltas įkaitės, pastatai įkaitė, karštas žiauriai, toks dušnekas, nelyja, va, tik tai skyšiai ir lenda, tai va šitam kabakė šiandien ir valgiau. Cheers! Na ir štai, čia ta vieta, kur man nurodė, šalia apsauginio būdelio, bet jau čia jo net nėra. Va, visi sakė, reikia pamatyti naktinį Budapeštą. Nu tai va, tiek galiu parodyti aš jo. Nu gražiai, nieko nepridursiu. Bet nusprendžiau Budapešto centrą rytoj nulėkti. Nulėksiu, kur nors prisišvartuosiu baidarą prie kokio nors liepto, kaip nors ir išlysiu į centrą, prasėjusiu valandėlę dvi, galėsiu irkluot. Gerai, eina savo atsigavęs. O, katinas ieško žuvytės ant lieptelio. Tai ką, einu dar pasimsiu paro banką iš baidarės ir grįžtų į palapinę.
ir miegoti. Tai šiandien buvo tokia dienelė. Ačiū, kad buvot su manim. Ačiū, kad skiriate savo laiką žiūrėdami mano vlogus. Čia labai svarbus dalykas, nes kai pažiūri, kiek šimtai tūkstančių peržiūrų valandų per mėnesį. Birželio mėnesis tai buvo 400 tūkstančių peržiūrų, 400 tūkstančių valandų žiūrėjimo. Dabar mažiau biškį, bet vis tiek labai daug, tai va. Dėkui jums už jūsų tą laiką, kurį skiriate man. Ir tarus, čiau.